Labai dažnas klausimas mūsų pašto dėžutėje, kiek kainuoja atvežti namuką. Taigi įsivaizduokime, kad įmonė X, statanti modulinius statinius, gauna užklausą. Sveiki, kiek kainuoja X kvadratinių metrų namas ir kokia būtų atvežimo kaina? Ačiū. Praleiskime pirmą klausimą, jį dar aptarsime ateityje, eikime tiesiai prie antrojo. Pasistengsiu atsakyti kaip įmanoma trumpiau. Taigi tam, kad pervežti krovinį nuo taško A iki taško B, mums reikės tinkamo transporto kroviniui vežti ir krano kroviniui užkelti ir po to jį nukelti. Taigi pradedam nuo transporto. Kainai nustatyti visada reikia žinoti du pagrindinius dalykus. Pirmas, kur keliaus namelis, tai yra atstumas, kurį teks įveikti vežant krovinį nuo taško A iki taško B. Ir kokio dydžio ir iš kiek dalių bus krovinys. Sužinoti, kur bus vykdomas pakrovimas ir iškrovimas yra lengvoji dalis. Pakrovimas kaip visada vyks įmonės teritorijoje, o iškrovimo vietą pasako užsakovas. Krovinio gabaritai tai sudėtingesnė dalis, nes nėra žinoma nei kokios bus formos namas, iš kiek dalių, ilgiai, pločiai ir aukštis. Žinančios duomenys yra parenkamas transportas, o gal tai bus atviro tipo platforma, o gal reikės žemagrindės, o gal užteks viskaro, kuris ne tik nuveš, bet ir atliks krano vaidmenį. O jeigu krovinys bus 4 ar 4,5 metro pločio ir 4 metrų aukščio, tuomet ne tik reikės parinkti tinkamą maršrutą, bet ir samdyti palydą. Taigi be šios info kaina tikrai bus netiksli. Keliaujame prie krano nuomos. Iš patirties jau žinoma, kad užkeliant namuką kitą modulinį statinį neužtrunkame ilgiau nei 2 valandas. Dažnu atveju užtenka viskaro, o jeigu krovinys yra didesnis, kviečiame 35 tonų kraną. Suma nuo 150 iki 300 eurų plus PVM. Na, o su namo nukelimu vėlgi kur kas sudėtingiau. Krano nuomos kainą įtakoja du dalykai. Atstumas ir laiko kiekis, kurį užtruks kranas atlikti darbą. Taigi, jeigu namukas keliauja netoli nuo gamybos vietos, dažniausiai kranas, kuris užkrovė, važiuoja ir nukrauti. Na, o jeigu tai, pavyzdžiui, kitas miestas, tada to paties krano kelionė iki iškrovimo būtų tiesiog per brangi. Samdomas kitas kranas, kuris yra arčiausiai. Kiti niuansai įtakojantis kainą, tai pagrindas, kuriuo važiuos ir kokiu atstumu nuo krano reikės padėti krovinį. Jeigu pagrindas tvirtas, asfaltas, betonas ar panašiai, tai jokių problemų neturėtų kilti. Bet dažnu atveju pagrindas nebūna toks tvirtas ir tuomet prireikia papildomų priemonių, tokių kaip laikino kelio plokštės, tiek kranui, tiek ir krovinį vežančiam transportui. Plokščių nuoma kainuoja papildomai, kaip ir žmogaus darbas, nes tas plokštės reikės atvežti, sudėti, o pabaigus darbą nurinkti ir išvežti. Darbelis ne iš lengvųjų. Kainos taip pat priklauso nuo sezoniškumo ir vežėjų naglumo. Skirtingų vežėjų kainos už tą patį atstumą gali skirtis dvigubai, taigi rinktis iš kelių variantų tikrai patartina. Dabar jau galima suprasti, kad atsakymas yra labai sudėtingas ir jeigu ir bus atsakyta, tai tikrai bus netikslu. Na, o tiems, kam visą tai pasirodė per sudėtinga, galiu nuraminti ir nuteikti pozityviai. Nes nuo pat planavimo iki namuko pristatymo esame šalia ir padedame visais klausimais. Tikiuosi info ir vėl buvo naudinga, sėkmės ir iki kito karto.